Kaip šiaudinėlė su tais plaukas nuvadės. Sveiki! Labadiena, ką jūs ten veikiate? Prašau. Iki kodą gyvenam. Na? Kad neatsijūsiu veikti. Na, baisugi. Kaip pagalvoju. Eisim pavalgytoj, o pavalgys... Kas čia dabar tiem plaukam neužsikiša, nieko nesuprant. Bet tokio bairio nebuvo. Va, dabar išmokau. Išikau. Tikriau. Dabar gražiai. Žinau, kad plaukų sugalvojau dabar nedažyt, kuris laikas, bet žinau, kad kokia aš žila. O, tie, aš niekada nebūčiau pagalvojęs, kad ateik šila. Žinau, visų žilų plaukų. Vyrelis sakė, nu ką darysi jau dabar, toj balta bus. Bet žodžiu, tokia žila. Baisiai atrodo. Eisiu toj pradės, ką mes alim. Va, vėl plaukai tie. Nu, tikrai ryšį gaudo. Gal geriau girtis man? Eisim toj parodį, ką skanaus labai valgysim, nes nu, labai gerai skaniai padariau šiandien ryte. Čia va, mūsų mažiausias valgo, blynai yra, obolienės yra jam ir mėgiamiausių brokolių. Valgo, kaip supratau, dabar brokolius, nes aš jau tik ir tuštukai su brokolius. O mes vat valgysim tokį grožį. Burokėlių humusas, kopusės su brokolius išdruskite ir avinžinkėlių. Skanu ten? Kad, taip. Gerai, eisim valgyti. Skanaus jums ir skanaus mums. Vyrelė, tik valgyk. A tu sotus jau. Tu sotus? Jisai sotus, garantuot. Tai mes pasidarysim jo šitą porciją. O kodėl? Kodėl? Tai va, viskas, bėgam pavalgyti. Žiemą, žiemą, bėg iš kiemą. Žiemą. Pažadino vaiką. Up. Žodžiu. Vyrelis mirdo vaikelį. Ai, atsiprašau. Ups, žodžiu, važiuoju maistą apsipirti, vyrelis mirdo. Važiausiai, sunelį paliksiu, nes biškai kosto. O aš vieną važiuosiu apsipirti, rytoj miliko gimtadienis, tai reikia pirti kažką padaryti, valgyti. Nu, žodžiu, milijonų ciklų. Ir važiuoju, ir ką būtinai įsigysiu, parodysiu ir jums. Iš tikrųjų, labai laiminga, nes daug daugiau. Braškių gavau, 2 indukai 2,60 €, daug pomidorų, čia vynogas žalios, tada yra krapai, čia su drauge pasidalinam, tada yra porai, brokoliai, salapijos, tada sakinas, dar tų 3 kapustai, 4 brokoliai, poras, tada yra krūkolas, salatas ir panai moras, arba nelabai agurkas. Tada čia yra 2 kalapiorai. Toliau eina datulės, kokoso pienas, kažkur va yra čia. Raudoni lešiai, avižiniai ir pienas. Žodžiu, kokoso dar drožiai. Ir dar yra oboliukai, nes vaikai prašė labai, mama sako, oboliukų reikia. Tai va dar didelė dėžė oboliukų. Tokelai! Minka, kad apsipirkau urmę, gavau iš tikrųjų pigiai vyną, kas buvo kilogramas euras, pomidorai kilogramas 2 eurai tokie mažiukai, nu žodžiu, tobulai, paskui dar kažką radau ir vat, ką norėjau pasakyti, kad nuvėjau į tą maisto skyrių, ten būna, galvoju, gal dirbsta moteriškė, kuri parduoda tahini pastas, nes tahini pasta čia yra pigiausia negu parduotuvai. Tokinį pasis nusipirkau. Taip pat buvom valgę per rytuko šventę pirot mokyklos didelį kukurūzų pakuotę. Tai žodžiu, bet nusipirkau vaikelius palepinti. Ir dar ta moteriškė atpjovė datulių pasis, sako, gal patiks, gal nepatiks, sako, paragaukit ir žinos. Žiūrė, tokia faina moteriškė, iš tikrųjų, nuveini ir visada kalbina. Ir dar, kas svarbiausia, sako, jūs ir dar viena moteriškė tik tai perka šitą pastą, arba, nu, tie indai dar visokie kitą taučiai, sako, nieks neperka, sako, apart jūs ir dar viena. Tai žodžiu, vidury, ten už mėsos, prieš daržovių skyrių yra tokie 2 skyreliai, ten sultis biuros pavadžio, ir priešais moteriškė, kuri pardavinėjo, taigi pasą, 4 €, bet iš tikrųjų pigiau negu parduotuvėje. Ir tikrai gera, skani. Ir pasėt tų kukurūzų buvo. Pagaliau nusipirkau, tiek ilgai laukiu. Ir sakau, aš visada ateinu ir jūsų nerandu. Sako, žinokit, pirmadienis, antradienis, aš nedirbu, mano išeiginė. Tai dabar žinosiu, vadinasi, kad reikėtų važiuoti trečiadienį, važiuojant, pavyzdžiui, pro ofisą į pro ofisą. Tiksliau, iš ofiso ar į ofisą. Tai va, dabar važiuoju iki maksimos. Sugalvojau, padarysiu tinginę.
žiauris nevalgiam. Darmoniukų netiks, bet bus vynmakių ir jam tikrai nepiks, dar šitų kukurūzų panu paims. Ir tikrai nepiks vaikelis, kad jisai negaus tinginio. Tai va, važiuoju iki maksimos, tikiuosi, bus sviesto, kondensuoto veganiško ir to, kaip tas vienas, sausai gaitelis ar kažkokio būtų. Tai važiavim su mane. Nežinau, kaip jums, bet kiemė žiauriai šalta. Žiauriai sninga ir šalta. Tai va, ką nusipirkau, tai to, iš kapšelės nukačiau. Kokosą, tą kondensuotą, vegan bloką. Žinoma, ir dar, kadangi na, aliejų nežinau kaip, bet labai greitai suvartojom, belie kaip, bet jis toks buvo šypsų, šitas daug skanesnis, tai šitą nusipirkau, užteko 2 savaitėm, tai žodžiu, buvo 750 ml, skirtumas buvo 30 gal centų tik tai, nu litro kaina, tai paėmėjau mažesnį, nes reikia dar nuvažiuoti į kalitlą, nupirti gaidelį sausainių ir dar kažką, kažką dar. Tai važiavome kartą su manimi. Kągi nusipirkau lėlę. Iš šitų sausainių darysiu tinginio. Nes ir iš jų šieną, nes gaidelio sausainių brangesnė negu šitai. Tai neapsimoka išleisti daugiau, galima ir pigiau. Ir visiem vaikeliam ir toj bus primiliko dovanėlės. Buvo tokį, kažkokį vaisių panto. Tai va, viskas, apsipirkau, važiuoju pas vyrelį į ofisiuką, nes krūva darbų dar laukia atlikti ir žinoma, skaniai pavalgyti. Jau grįžau į ofisiuką, Danukas viską išsirbė, šaunuolis mano, pils brolį vandenuką, reisim valgyti, iš tikrųjų, kadangi vakar jau buvo kaip ir maisto džiova, sakyčiau, šaldytuvė ir tratata, tai galėjau iškepti bent jau tų vaflių mūsų, tai šį kartą be guonų, bet tikrai jie labai labai skanus. Kokio vandeniuką va? Šaunuolis, toj palauk parodysiu gerai, apsuksiu kamerą. Va, broli pripylė vandeniuką, taip? Taip. Čia jau valgo ir mažiausiai salgo. Laukia germoniko vandeniuką, taip? Taip, reikia uždengti, daug mamytis uždengti. Ar tau, Danukai, sakai pavyks, neišdrėpsi kaip kažkada išdrėbė? Ne, kitą kartą drebo. Nu viską išpylė vaikelis, nu bet ką padarysi. Svarbu greitai išvalyti ir girdim nieko nenutiktų. Super, gali padat broliu. Skanaus jums ir skanaus mums.